Aiškė dar vienas kandidatas į Vilniaus merus – tai partijos Tvarka ir teisingumas pirmininkas Remigijus Žemaitaitis. Anot jo, tokį sprendimą priėmė partijos valdyba. Tarp jo konkurentų vadovauti sostiniai bus dabartinis meras Remigijus Šimašius, Dainius Kreivys, Gintautas Paluckas, Artūras Zuokas, Viktoras Uspaskich, Virginijus Sinkevičius. Į merus taikosi ir buvęs žemės ūkio ministras Bronius Markauskas. Seimo nario pareigą šiuo metu einantis politikas varžysis dėl Klaipėdos rajono mero kėdės. 58-erių Markauskas iš žemės ūkio ministro posto pasitraukė kilus skandalui, kad jo šeima dirba svetimą žemes ir už jas gauna Europos Sąjungos išmokas.